Sveiki. Labą dieną, sustokite. Ar turit leidimus prekiaujam? Aš nieko neprekiaujam. Jūs nieko neprekiaujate, ne? Ką nešatės, galima paklausti? Ne. Negalite, ne? Tada iškvieskit policijos pareigūnus per centrą. Čia burėko atsinešiau pležą. O iš kur tavo čia burėkai? Iš čia burakinės. Ir po kiek čia pardavinėja? Čia atrėmėjas, gelbimo tarnyba vadovas. Čia burėkų pardavėjas taip greit sprunka supratęs, kad reikalų turės su policija.